Labai diena visiems susirinkusiems, labai diena visiems tiem, kurie skaitys mūsų apšritos salų diskusiją penktadieniniam savaitračio Respublika numerį, tie, kas žiūrės internete. Ir šiandien mūsų apšritos stalo svečiai, tai pradėsime nuo mūsų pusės, tai nepriklausomybės akto signataras Rolandas Paulauskas. Lietuvos liaudės partijos pirmininkas, taip pat. Taip pat Lietuvos liaudės pirmininkas, taip pat Žygimantas Pavilionis, tai yra Lietuvos Respublikos Seimo narys, ilgametis mūsų diplomatas Jungtinės Amerikos valstijose. Ir buvęs Lietuvos Respublikos Seimo narys, bet šiuo atveju buvęs Lietuvos Respublikos antros vyriausybės užsienio reikalų ministras Povilas Gylys. Ir dar turėtų prisijungti prie mūsų profesorius, karo akademijos dėstytojas Valdas Rakutis. Bet kokiu atveju, čia aišku jau iš mūsų pašnekovų, kad kalbėsim apie tarptautinius dalykus, apie tarptautinę padėtį, nes tikrai yra kalbėti apie ką. Vis tik tai pasibaigė Amerikos prezidento rinkimai, kuriuos laimėjo Trumpas, Europos Sąjungos santykiai su Amerika, tokioj dinamikoje įvairūs artėjantys rinkimai, kur Prancūzijoje Le Pen gali laimėti ir kiti tokie atvejai. Galų gale, kuo visą tai įsivers Lietuvai, bet pačiu pirmu klausimu, gal pradėkim, Povilai, nuo jūsų, kadangi buvo vienas iš iniciatorių šito klausimo. Tai kasgi visi tai vyksta tam globaliam pasauliu, jeigu taip pradėti nuo tokio klausimo, kas vyksta? Globaliam pasauliui vyksta globaliniai pokyčiai. Ir aš manau, kad jie yra labai rimti. Manau, kad prezidento Trumpo išrinkimas, Brexitas, davė postumį mūsų galvose, na ir veiksmuose. Todėl galima pasakyti, kad vyksta iš tikrųjų kova tarp tradicinės liberaliosios minties arba individualistinės, feudalistinės minties ir sąlyginai pavadinkim holistinės minties, nacionalistinės minties atstovų žmonių, kurie supranta, kad ta liberalioji tarptautinė tvarka, kuri pagrįsta individuo, firmų, valstybių egoizmu, pradeda nebefunkcionuoti. Ir matyt, Trumpas ateina iš dalies dėl to, kad jis yra kitoks. Jis nėra tradicinis šito establishmento, kuris maždaug 30 metų dominuoja, atstovas. Sunku pasakyti, kaip jam seksis, kadangi kol kas pasipriešinimas yra didžiulis ir jam priimti sprendimus yra sunku. Gal jis kaip neipatingai įdiržęs politikas kartais paskuba, kai kurie sprendimai nėra iki galo paruošti, bet pasipriešinimas yra milžiniškas, jeigu kalbama. Ir čia viešoje erdvėje apie tai, kad ne tik žiniasklaida pagrindinė mainstreaminė, bet netgi spec tarnybos, sakant, kenkia Jungtinių Amerikos valstijų prezidentui, tai reiškia daug. Aš, pavyzdžiui, norėčiau, kad amerikiečiai iš šitos situacijos išeitų demokratiniu būdu ir neatsitiktų taip, kaip kažkas prieš rinkimus prognozavo. The Washington Post buvo toks posakis, kažkur birželio mėnesį dar anų metų. Jeigu išrinks Trumpą, bus pilietinis karas, jeigu išrinks Clinton, bus pasaulinis karas. Tai tas labai įstrigo, aišku, kad tai yra iš dalies aforizmas, bet prasmės tame pasakyme yra, kadangi iš tikrųjų labai susipriešinusi Amerikos visuomenė dabar. Ir tai yra grėsmė pačiam Amerikos stabilumui. Tikiuosi, kad išminties amerikiečiams užteks ir jie iš tos situacijos išeis išmintingai demokratiniais pagrindais. Neprasidės ten kažkokį tai, na, netgi jėgos veiksmai. Aš, pavyzdžiui, mačiau Kalifornijos universitete reiškia, prievartą ir kai kas sakė, kad jeigu tu esi Trumpo atstovas, tai tave liberalusis jaunimas persekioja, rašinėja kiekvieną ten minutę ir taip toliau. Paskui, kad jeigu tu suklydai, kad ten kažkur paviešins, paleis per YouTube'us ir taip toliau. Ir kita dalis, aš pasistengsiu trumpai, labai svarbu santykiai su Europos Sąjunga. Iš tikrųjų, kai kurie rinkiminiai prezidento Trumpo pareiškimai dėl Europos Sąjungos labai sukrėtė Europos Sąjungos elitą. Iš kitos pusės, atvėrė šiaip jau neblogai matomas, per mano matymo prizmę, Europos Sąjungos plėtas, nes, pavyzdžiui, Europos Sąjunga bando dėtis, kad jinai federacija ir elgesi, lyg jinai būtų federacija, turėtų, reiškia, išteklių kažkokiem koviniams veiksmams ir taip toliau. Europos Sąjunga yra valstybių sąjunga kol kas, neturi rimto biudžeto, ką reiškia trilijonas 7 metam, kai metinis BVP yra ten 16 trilijonų. Tai iš tikrųjų labai maži pinigai, kurie skirti bendriems Europos Sąjungos reikalams. Tai jeigu, sakysim, po keliarių metų baigėsi Europos pinigai ir mes jau nieko negaunam, iš Europos Sąjungos finansinė prasme, visiems kils klausimas, tai ko mes toje Europos Sąjungoje esam? O juk sąjungos kodėl atsiranda? Todėl, kad valstybės mato, kad jos kartu gali pasiekti tai, ko negali pasiekti atskirai. Štai kur yra, sakant, cementas, bet kol kas aš matau labai daug atskirų individualistinių veiksmų Europos Sąjungoje, sakysim, kai vienpusiškai imasi veiksmų kai kurios šalys artimuosiuose rytuose ar Šiaurės Afrikoje. Vienpusiški veiksmai. Ne visų, o už pasekmes jau turi atsakyti visi. Tai jeigu A, atskiros šalys ėmėsi iniciatyvos, tai B, atskiros šalys atsako už pasiekmes. Nebuvo tokio kietai forminto susitarimo, kad reikia bombarduoti Libiją ar ten, sakysim, Iraką ir taip toliau. Tai, aš manau, neįvertino apskritai visą vakarų civilizaciją savo galimybių. Laikas dabar kitoks. Amerika jau nėra tas tarptautinės politikos subjektas, kuris gali pasiekti beveik viską. Tai buvo prieš 10–15 metų. Dabar, sakysim, ir konfliktas su Kinija, dabar paštrėjo santykiai su Iranu, čia Sirijos problema, o čia dar Ukraina, viskam reikia išteklių. Tai aš, pavyzdžiui, pabaigdamas noriu pasakyti, kad, pavyzdžiui, Rusijos pusėje irgi nėra tokių išteklių, kad jį visom kryptim galėtų juos panaudoti, kadangi tiesiog jų tiek nėra. Nėra pakankamai išteklių tiems iššūkiams, kurios sukėlė vakarai, bet ir kitoj pusėje. Ir Rusijoje nėra tiek išteklių. Jie yra, bet jie tikrai nėra pakankami. Reiškia, kaip čia, kovoti visais frontais. Sakysim, Kurilose, Sirijoje, dabar beje informacija, kad jau rusai įžengė į Libiją, prasideda su Telbarašalu, reiškia, kontaktai, nėra tiek jėgų. Tai mano supratimu, reikia sėsti už stalo, reikia galvoti apie naują globalinę tvarką, nes kol kas tai yra, reiškia, karo tvarka. Karo filosofija, karo tvarka, konfliktų tvarka. Manau, kad jeigu išminties užteks, tai ir vakarai, ir rytai pradės daugiau galvoti apie tai, kur yra sąlyčio taškai. Dėkui, Povilai, nesmantėjau, bet šiek tiek laikėjau. Gerai, Žygimantai, jūs, sakykime, ilgą laiką dirbot Amerikoje, vat jūsų matymai, nes čia, ką gerbiamas Povilas kalbėjo, vis tik tai iš tikrųjų egzistuoja taip, kad vienas Europos Sąjungos šaliai susiima kažkokiais tai pasekmės, sakykime, labai geriausias pavyzdys, su taip pat pabėgėliais tenka ir Lietuvai prisiimti kažkokius, mes ten lyg ir neprisidėjo, ir tuo teisių ir pareigų tam tikras disbalansas. Iš kitos pusės, kada kalbam apie Europos Sąjungą, tai visi mano patirtis Europos taryboje, matom, tai galbūt Jungtinės Amerikos valstijos, Britai, mes tame tarpe lietuviai lyg vienas blokas, tai kita šalis, tai vokiečiai, prancūzai, kurie pakankamai, sakykime, bent jau mano akim žiūrint, prarusiški, tai nėra tos tokios vienybės toj pačioj ir Europos taryba ir Europos Sąjunga yra pakankamai didelis skirtumai ir pačio pastebėjimai būtų, kas vis tik tai vyksta dabar pasaulyje. Aš norėčiau tikrai pritart ministrui, vyksta, kai aš Amerikoje paskutinį kartą buvau, geriausiai Hillary Clinton analitikai, su kuriais mes daug dirbom, kad ir tokia organizacija kaip Demokratijų bendrija, tai man pasakė, kad iš esmės visam pasaulyje vyko kaimo sukilimas prieš miestą. Taip įvairiais tą žodžiais galima vadinti, bet sukilo tie, kurie pasijuto, na, kaip Raimondas Kodis dažnai jos įvardina, nepagristai pažeminti, nuskurdinti, nes nelygybė yra dramatiškai padidėjus pasaulyje. Manoma, kad iki XIX amžiaus vidury panašiai kažkas buvo. Žinom, kas įvyko po XIX amžiaus, kokie perversmai, kokios revoliucijos. Tai šiuo metu sukyla žmonės, kurie iš tikrųjų yra daugiau atstovai tos senesnės tradicijos, nacionalinės, religinės, tos, kurią tas liberalus pasaulis dalinai buvo pamiršęs, ar net oficialiai atsisakęs, kad ir toj pačioj Lisabonos sutartį, kuomet mes visi pasirašėm ją be krikščioniškų šaknų, na, ne viskas tik krikščioniška, bet tai yra nacionalinė, tautinė tradicija, kuri bet kokiu atveju, o aš tyrinėjau tas Europos Sąjungos sutartis pakankamai dėmiai, jinai nėra net atspindima, net statistikos nėra apie tai, nei etninė sudėtis, nei religinė, tie dalykai yra lyg užmiršti, jie užbrūkšnio. Ir šitie dalykai užbrūkšnio, jie sukilo. Aš sakyčiau, tas sukilimas, tiesą pasakiau, aš jį pradėčiau skaičiuoti net nuo Maidano. Maidanas prieš 3 metus tai, kas įvyko, tada buvo pokytis Lenkijoje, labai panašus sukilimas, tada įvyko Brexitas, Trumpas, tikėtina, kad tai vyks Prancūzijoje, na, vienaip ar kitaip galimas pokytis net ir toj pačioj Vokietijoje. Tai dabar susidaro tokia situacija, kad mūsų didžiausi sąjungininkai ar draugai vakaruose, net ir Italiją pridėčiau, nes referendumas tai netgi panašiai baigėsi. Bet kokiu atveju vakarietiškos demokratijos ar tos šalės, kurios yra daugiau vakarus nuo mūsų, jos visos patyrė tuos perversmus. Ir čia mano klausimas kaip diplomato ir politiko, kur esame mes. Labai dažnai dabartinė užsienio politika, jinai iš esmės mano akimis lieka su senuoju Briuseliu, ar tai, na, būtų dėrybos Brexito klausimais, ar apskritai visi instinktai yra... Žinote, aš atsiprašau labai intausiu, aš labai norėčiau, kad apie Lietuvą mes paskutiniu ratu kalbėtume. Tai galbūt daugiau čia Europos Sąjungos... Aš tiesiog noriu pasakyti, kad tai yra tikrai naujas pasaulis, kuris atsiranda ir jei mes norime jame išlikti, mums reikia surasti galimybių su juo susijungti, atrasti ten draugų, nemanyt, kad tie, kurie sukilo, yra mūsų priešai, aš manau, tai yra mūsų sąjungininkai ir draugai, bet kurių mes, net mūsų egzistencijos, aš nelabai įsivaizduoju, taip pat ir Trumpas, taip pat ir Britai, taip pat ir tie patys Lenkai. Todėl tas posūkis dar mūsų užsienio politikai neįvyko, bet aš tikiuosi, kad įvyks. Pirmi ženklai yra neblogi. Penso viceprezidento susitikimas su Baltijos šalių lyderiais, įvairūs pasisakymai iš amerikiečių pusės yra viltį nešantis, tačiau jeigu mes nepaskubėsime ir neinvestuosime tą kryptimį, manau, kad Rusija turi pakankamai žymiai daugiau pinigų, jėgų, kad tuos sukilėlius į savo pusę patrauks. Tai ta prasme, arba mes būsim gudresni ir investuosim į tą naują pasaulį, arba tas naujas pasaulis pradės šokti pagal Kremliaus dūdą tam tikrą prasme, bent jau kurį laiką, tol kol nesupras, kad pateko į spastus, kaip pateko į spastus prezidentas Obama ir faktiškai jaunasis Bušas panašiai pasižiūrėjęs į Putino akis ir ten pamatęs dvasią. Rolandai, paprasčiausias tas klausimas. Matau, kad mes kalbam beveik apie tą patį, tik aš šiek tiek kitų aspektų. Jūs sakot, balsavo kaimas prieš miestą. Ne jūs, taip yra. Aš prie šito prieisiu, bet žiūrėkit iš kokio kampo. Na, turbūt prie šito stalo visi sutiks, kad kūrėjas, kuris šitą pasaulį kūrė, davė tam pasauliui dėsnius. Veikite. Gal mes ne visų žinom. Ir garantuotai ne visų žinom. Daugelis tų dėsnių mums nepatinka. Ir štai vienas iš tų dėsnių yra, na, mano akim, akivaizdus. Žmonės yra nevienodai pajėgus suprasti tą pasaulį, kuriame gyvena. Tiesiog yra taip duota. Ir čia nieko negali padaryti. Nepriklauso nuo išsilavinimo, nepriklauso nuo mokslo baigto. Tai yra prigimtiniai dalykai. Taip kaip vienas muzikantas groja geriau už kitą, kažkas turi absoliučią klausą, kažkas jos neturi. Vienas bėgikas visada nubėgs Sabonis. Nu kas aplenks Sabonį? Ir pabandyk, tu treniruokis kiek nori, ar ne? Taigi štai iš šito dėsnio seka kas. Vat mano smegenyse taip pat yra įdėtas, sakykime, kompas sąlyginai. Ir visi tie, kurių kompas yra stipresnis negu mano, jų kalbėjimas man atrodys gerų, nu mažų mažiausiai keistas. Aš jų nesuprasiu. Ir tas pats, tų, kurių kompas yra silpnesnis už mano, aš jų akise atrodysiu irgi keistas arba Mozambiko agentas. Nes jie tiesiog nepajėgų suprasti, apie ką aš šneku. Nustatyti, kur čia ta skalė, mes neturim tokių galimybių. Aš esu kažkada pasakęs, kad protmatis būtų pats naudingiausias dalykas pasaulyje, protmatis. Kad būtų galima pradėti nustatyti, kas turi teisės prie žmonių likimus, kas ne, ar ne? Bet žiūrėkit, kas iš to seka. Kitas dėsnis, kuris mano supratimu veikia, tai yra tas wishful thinking vadinamas. Mes visi žiūrime į pasaulį taip, kaip norėtume, kad būtų. Ir labai yra sunku atskirti, ką galima pasaulyje pakeisti, o kur yra tik mūsų geri norai, o pakeisti neišeina. Bet mes vis nuolat bandom, bandom ir bandom. O bandom dėl to, kad yra kitas dar dėsnis, mes turim prigimtinį instinktą reikštis. Nu, sutiksiu turbūt, psichologai tą sako, tai yra įgimtas instinktas reikštis. Bet jeigu reiškiasi žmogus, kuris už mane daugiau supranta, jis duoda naudą, o kuris mažiau supranta, gaunasi problema. Dar kitas dalykas, psichologų nustatytas, apie 80% žmonių labai lengvai pasiduoda manipuliacijai. Jie nepajėgų savarankiškai mąstyti. Bet ta saviraiška, tas wishful thinking verčia mus tobulinti šitą pasaulį. O atskirti, ką galima, ko ne, sudėtinga. Ir žiūrėkit, kas iš to išeina. Kampanelas Saulės miestas. Kada Tomo Moro utopija. Toliau, kiek yra norinčių kalbėti įvairių religijų vardų ir iš esmės Dievo vardų. Žmonės stoja ant bočkos ir kalba taip, lyg vakar būtų tą kūrėją sutikę. Kiek tokių yra pasaulyje. Toliau, 17 metai, šimtmetį dabar minim. Vėl buvo noras patobulinti pasaulį, pakeisti žmogų. Ir šiandieną yra, va tas, apie ką Povilas Gylys šnekėjo, ta liberalizmo epocha. Jie nori padaryti žmogų laisvą nuo rasės, ar ne? Nuo tautos, nuo valstybės, nuo šeimos, nuo lyties. Ir dėl to, kad didelė dalis žmonių vis tik nelabai supranta šitą pasaulį, jie pasiduoda šitom iliuzijom. Ir pasaulį šiandieną susiskirstė, mano supratimu, ne į kaimą ir miestą, o į svajotojus ir realistus. Ir tai žiūrėkit, svajotojai keičia tėvų ir vaikų santykius. Vat ką tik jūsų Seimas priėmė įstatymą. Ir svajotojams atrodo, kad jie tobulina visuomenį ir tuos santykius. O realistai mano, kad jie griauna šeimą. Tas pats yra vyrų ir moterų santykiuose. Svajotojai galvoja, kad atpalaiduoja nuo lyties. O realistai sako, jūs griauna tiesiog šitą pasaulį ir šito kūrėjo sumanimą. Pabėgėlių reikalas. Svajotojai galvoja, kad bus multikulturalizmas, kad visi integruos ir gyvensim čia rojui. O realistai visada sakė, kad bus neįsprendžiamas problemas. Dabar atsirado, o, iš čia ir tautų klausimas. Jūs ten neranda tautos, tos ir taip, aš irgi ten nerandu. Dėl to, kad ir nekalba apie tai. Ir vėl svajotojams atrodo, kad galima sukurti vieną pasaulio tautą ir vieną vyriausybę. Realistai sako, kad nieko iš to neišeis. Beįsikinkam. Prasidėjo naujos fantazijos, tos bazinės pajamos. Ir pas mus jau yra ekonomistų, kurie ir vakar buvo straipsnis vienos mokslų daktarės. Jinai kalba apie tą beįsikinkam, bet nekalba, iš kur bus pinigai. O svajotojui labai gražu, gauti pinigus ir nieko neveikti, suprantat. Na ir pabaigai dar apie tos svajoklius, tai yra pinigų spausdinimas, ekonominiai plotmėje. Svajokliams atrodo, kad galime dešimtmečiai spausdinti pinigus, gyventi ne pagal savo galimybės ir nebus pabaiga šita. Realistai sako, kad bus pabaiga. Ir dabar žiūrėkime, šitoj situacijai, va tie visi rinkimai, tiek Jungtinių valstybių, tiek kur bus Europoje, kokioje erdvėje vyksta. Svajotojai ir toliau fantazuoja, o realistai pavargo nuo jų fantazijų, mato blogėjančius rezultatus, ieško žmonių, už kuriuos galėtų atiduoti savo balsą, kad tas balsas skambėtų iš Seimo tribūnų. Ir jie sako taip, ir aš kartu su jais, normalumo geidžiu kaip duonos kasdieninės. Vat kokioje situacijoje vyksta rinkimai. Na, aišku, tikrai visai kažkaip įdomiai išnekėjom, aš žiūriu, bet vos ne pusę laiko yra. Nu, kadangi nežinom, ar kolegai... Bet dvi dalis padarykime. Gerai, galima dvi dalis, bet kokiu atveju dar pamėginame įsivaizduoti Lietuvą. Čia, kaip pasakyti, buvo labai įdomiai pasakyta, kad vienu žodžiu Dievo valdu, kaip kalba. Žinai, yra Rolandai pasakymas, kai aš kalbu su Dievu, vadinas malda. Bet kada Dievas su manim, tai jau čia šizofrenija. Bet mane stabdo Gedimino prospekte dažnai žmonės, kurie siūlo pasakyti, ką Dievas galvoja. Aš visada klausiu, kada paskutinį kartą buvai sutikęs tą kūrėją, kad taip gerai žinai, ko jis nori. Jos sutrikdo tas klausimas. Bet kokiu atveju aš kiek supratau, kažkokia mintis būtų, jeigu taip paprastai žodžiais, mes jeigu matytum kažkokią spiruoklę, jie taip ilgai lenkiam į vieną pusę, kad jinai mušia automatiškai į kitą ir perlenkia. Ir čia galų gale tikrai be jokios pašaipos aš labai panašiai, jeigu kalbėti apie Lietuvą ir apie paskutinius įvykius susirinkimus, kada kalbam apie premjerą, kurie labai aukšti reitingai, tai kažkas iš tokių tikrai gerbiamų žmonių be jokio jumoro pasakęs, nu ko jūs norite, atsibodot jūs politikai, va čia va, taigi tiek, o čiagi savas žmogus atėjo, nu va, iš mūsų kiemų, iš mano gatvės, va čia va kelių policininkų buvęs, va jis padarys, va žmonės nori savų žmonių, nori pakeitų ir mato gerai, blogai, bet va mato šitaip. Iš kitos pusės, jeigu mes kalbam apie globalią politiką ir vat Žygimantas jau čia užkabino tą temą apie Lietuvos vaidmenį. Vis tik tai yra ta daugiaplanė politika, galbūt santykių ten Europos Sąjungos, Amerikos, kuriomis įti, nu bet visada visur egzistuoja visi tai kaimynų, santykiai su kaimynais. Net paskutinis tas vasario 16 minėjimas, kada mūsų aukščiausios tarybos atkūrimo Seimo pirmininkas eilinį kartą tam įsipuola batką, reikia, nereikia. Na aš nežinau, ar tas, kada keičiasi visas pasaulis, mums kiekvieną kartą dar reikia kažkam tai duoti sprigtą į nosį, kad mes turim diplomatiją, neturime diplomatijas, nes jeigu taip paminėti, pasižiūrėti, su Latvijais mūsų santykiai neišjokiniai tokie, su Lenkais vėl ne... su karaliaučiam šiuo atveju atsovančiam Rusijai, vėl pas mus įtampa ten yra, su Baltarusija, ar mes jau tokie, bet Povilai jūs, buvęs užsienio reikalų ministras, ar mes jau tokie diplomatijos neturinti tautą, neišmanantys tų dalykų ten, nes vis tik tai pasakyta, iš tikrųjų vyksta globalūs pokyčiai, mums reikės keistis, kaip Lietuvai, keist savo politiką, nu kažkur protingai, kad išlikti, kaip tautai, kaip valstybei. Vat pakalbam apie Lietuvos problematiką šitam fone. Jūs tuo klausimu man priminėt kardinolas Letkevičių, kuris dar seniai sąjūdžio laikais pasakė tokią frazę, kurią aš įsiminiau. Lietuvos likimas laikui bėgant vis daugiau priklausys nuo to, kas vyksta Lietuvos išorėje. Europoje, pasaulyje. Nes iš tikrųjų norimės ar nenorim, senais laikais, Smetona nekarto, kiek aš žinau, nebuvo užsienį išvažiavęs ir nieko. Šiais laikais tai yra neįmanomas dalykas. Kiti laikai, tiesiog tarptautinė terpė vaidina vis didesnį vaidmenį. Tai aš vis tiek, jeigu galima pradžiai, pasakyčiau, kad labai daug dalykų, taip pat ir mūsų valstybės likime, priklausys nuo to, kaip įvykiai klostysis Amerikoje, kaip rinkimai baigsis Prancūzijoje, Vokietijoje, kokie procesai vyks Europos Sąjungoje, ar dezintegracija įgaus pagreitį, ar atsirės žmonės, kurie pasakys, bet žiūrėkit, būti kartu yra tokios naudos. Kol kas aš matau jau, vadinama, savypildę pranašystę, kai pradėjome kalbėti vis intensyviau, kad ES neliks. O ką tai reiškia? Kad jeigu tu pranašauji, kad jos neliks, tai tikimybė, kad jos neliks, didėja. Aš, pavyzdžiui, prisimenu prieš 15 metų, kai mes tam niekam į galvą neatėjo, kad... Tai sėdi žmogus, kuriam atėjo į galvą. Tai man neatėjo, aš atsiprašau. Nesakykite, yra video YouTube. Jeigu galima. Įrodina. Gerai, suteiksim žodį. Tvarko. Aš nesakau, kad visi taip manė. Buvo nedidelė kukli grupė žmonių, kurie matė kitaip. Nedidelė kukli grupė. Dabar, iš tikrųjų, prieš 15 metų pasakyti, aš visgi kitą mintį norėjau, apie savipildę pranašystę, kad tuo metu savipildę pranašystė buvo tokia. Europos Sąjunga yra amžina. Įstosim į rojų, ten viską duoda, nemokom ir taip toliau. Ir taip vaidino, jeigu galima. Tai vaidino tą tokį integruojantį vaidmenį. Nes buvo tikėjimas, kad mums apsimoka būti kartu. Dabar tikėjimas tas yra smarkiai susviralęs ne tik mumis. Mesgi matom, kad kiti sviruoja. Tai kai kiti sviruoja, mes sviruoja. Natūraliai. Kai kurie iškryto. Tai šitie dalykai turės daug įtakos mūsų tai vidiniai tautiniai savimonei. Atsakydamas jūsų klausimą dėl to, ar mes esam diplomatai, tai galiu pasakyti, taip, kiekvienoje tautoje yra diplomatiškų žmonių. Net jeigu jie nebaigia diplomatinių mokyklų, bet jie yra diplomatiški pagal prigimtį, čia apie prigimtį Rolandą aš šnekėjau. Tai yra tokių žmonių, bet kažkaip labai mažai buvo to kalbėjimo Lietuvienė first. Mūsų interesai. Nepaisant to, kad mes esam sąjungoje, aš suprantu, visi mes norim atkreipti į save dėmesį. Aš irgi. Tai... Taip. Mes turime apie tai kalbėti per mažai kalbą. Antra, aš manau... Čia kažką... Jūs kalbėjote, gerbiamas Rolandai, vėl jūs. Kad didelę dalį žmonių galima indoktrinuoti. Viena ar kita tiesa. Psichologai. Taip, taip. Tai aišku, kad tai galima ir tai vyksta. Aš manau, kad pas mus situacija nėra pakankamai pliuralistinė, kad diskusijos nėra tokios gyvos, sakysim, ta tautinė, krikščioniška beje irgi, prošeiminiška mintis yra pablokuojama, kartais labai pablokuojama ir tada tokia lėkšta diskusija išeina. Taip pat ir tarptautinė, Vienas įmonai susilaikyti neišdėlėse dėl šiandien. Šitie dalykai, aišku, neprisideda prie mūsų išminties, kolektyvinės išminties. Čia kolektyviniai dalykai, tai yra mūsų tautos mentalitetas. Jį reikia lavinti. Ne vien indoktrinuoti. Aš manau, kad yra tokia tendencija, kad visgi tas toks holistinis pradas, kur bendrasis gėris vis geriau suvokiamas, stiprės ir silpnės individualizmas. Aš tik iš paskaitų ir mes su studentais diskutuodami tikrai laisvai. Mane nėra reiškia, draudimų kitokiai tiesiai. Priejom išvados, kad Markso ideologija sugriovė Tarybų Sąjungą, o Miltono Friedmano ideologija sugriaus, pasakysim, tą liberalią tvarką. Gauni priešingą rezultatą, jeigu tu bandai indoktrinuoti. Tai šitam pasaulyje reikėtų išlaikyti išmintį mums ir vengti per daug aštrių, pareiškimų. Gal kitą kartą verta taktiniais sumetimais kai kur patylėti, palaukti, kaip susiformuoja situacija ir taip toliau. Bet priminsiu, kad Europos Sąjungos griūtis, jinai būtų skausminga. Nebent pavyktų įvykdyti kažkokią tai aksominę revoliuciją. Ir čia mano nuomonė. Visos revoliucijos jos yra skausmingos ir griaunančios. Ir ne taip paprasta išmontuoti tokią sistemą, aišku, ne tokia kaip Tarybų Sąjunga, bet visgi sistema, kurioje jau mes, pavyzdžiui, turim bendrus pinigus. Išėjimas iš pinigų sąjungos yra labai grėsmingas. Aš buvau iš tų, bet čia jau aš buvau labai, kaip čia, atsargus, gal neskeptiškas, o atsargus dėl euro įvedimo. Jeigu ne valiutų valdybos modelis, aš apskritai būčiau kategoriškai prieš pinigų įvedimą, bet Šleževičius įvedė valiutų valdybos modelį ir mums jau praktiškai vis tiek buvo situacija, kai mes savo pinigų faktiškai neturėjome. Tai va, šitie dalykai turėtų būti aptarinėjami, dėja tos diskusijos tokios gyvos, visapusiškos, gyvios. Nevadinant Mozambiko agentų. Taip. Labai reiktų. Bet kokiu atveju, gerbiamas Povilai, priminsiu, kad aš buvau vienas iš 7, kurie balsavo prieš euro įvedimą. Aš susilaikiau, kadangi jeigu ne valiutos modelis, aš tikrai būčiau balsavęs prieš. Gerai, kadangi prie mūsų stalo prisijungė profesorius Valdas Rakutis, tai mes dabar jau tiesiog perėjom į kitą pusę ir galbūt kalbam dabar apie Lietuvą dabartinį globalinį situaciją. Kaip jinai turėtų elgtis, nes kalbam apie santykius su Jungtinėm Amerikos valstijos, su Europos Sąjunga, bet iš Lietuvos konteksto žiūrint. Vasario 16 kaip tik ėjo filmas jau su Žalgiris žinomas ir nežinomas, kur buvo daug ten Vytauto, skaitęs esu knygą apie jo ūkio išlaidų knygą, kada Ulrikas von Jurgingenas Vytautui padovanoja ten 2 žirgus. Man labai nepaprastus. Jūsų tam filme rodoma, kaip Žalgirio mūšiui tas Jurgingenas atsiunčia 2 kalavijus. Tai iš vienu kartu tie patys žmonės gali ir valstybės draugai būti kitais priešais. Koks Lietuvos turėtų vaidmuo būti šitam besikeičiančiam pasauliui ir kaip mes turėtum su kaimynais, su tais didžiausios Amerikos, jūsų modelis pasiūlymas. Na, aš, kadangi nebuvau pirmoji daly, tai manau, jau kas nors tos dalykus pasakė, bet kita vertus, kaip 18 amžiaus istorikas ir dar grįžtantis iš knygos mugės, kur kaip tik apie tai buvo šneka, kasgi iš tikrųjų vyksta. Na, tiesiog Rusija yra jau 18 amžiaus pradžios pradėjus kurti demokratijų naikinimo metodiką. Tai, reiškia, speciali metodika, kuri 18 amžiaus labai gražiai formuojama, kaip išnaudoti įvairius teisinius, aiškiasi minusus ir kitus dalykus, kaip supriešinti ten kažką, tai kaip mažą grupę, kokią nors patikti labai reikšmingą. Ir dabar šita metodika, jinai labai sėkmingai yra pritaikoma, kadangi 18 amžiaus Lietuvos istorijos, aišku, niekas nedaug nežino vakaruose, tai prieš juos buvo šitas visas veikalas, aišku, modernizuotas, naujom priemonėm pritaikytas veikiant. Ir turime skaityti su ta situacija, kad kol vakarai nesupras, kas prieš juos vyksta, tai tas procesas toliau sėkmingai vyks, jisai puikiausiai gali, bet kurioje valstybėje bus panaudotas. Ir rezultatai greičiausiai gali būti pakankamai liūdni, nes vienintelis būdas kažkaip sustabdyti šitą ardomąją veiklą, tai yra suprasti, kad tai yra problema, tai dar vakaruose iki galo tas nėra suprasta. Ir antras dalykas - pradėti konkrečiai veikti, kad stabdyti šitą judėjimą. Tai matyt, tas atsibudimo, sakykime, laikotarpis dabar vyksta, jis, sakykime, labai aiškiai matosi Vokietijos federaciniai respublikai, kada mūsų atvykę kariai, čia kaip tik prieš mėnesį teko ten 5 metų, pas mus įvyko kažkoks lūžis prieš metus laiko, nesupratom, kad Vokietija suprato, kad yra atsakinga už tai, kas vyksta pas juos ir galbūt ne tik pas juos. Tai šitoj besikeičiančioj situacijai mes turime vieną esminį privalumą, mes suprantam, kas darosi. Iš esmės, turim tam rytietišką ir vakarietišką patyrimą, galim lyginti ir dabar priklauso, reiškiasi, kiek mes turime to laiko ir kiek mes galime to laiko panaudoti tam, kad būtų sukurtos kažkokios tai tvarios sistemos, kurios leistų, reiškiasi, mums prisitaikyti prie tos situacijos, net jeigu ir vyktų tas Europos Sąjungos kūrimas. Bet dar geriau, jeigu pavyktų tą Europos Sąjungą sustiprinti. Mes visą laiką įsivaizduojam, kad centras Europos Sąjungos yra tarp Paryžiaus ir Berlyno, bet aš manau, kad jis turėtų pasistumti šiek tiek į rytus ir centrinė rytų Europa čia su savo patyrimais gali vaidinti daug didesnį vaidmenį. Mums reikia nustoti darytis, aiškiai, o kuo būti? Ir perėti prie to, kad mes beveik galime pasakyti, ką reikia daryti. Tai va čia yra labai svarbus reikalas, svarbus labai uždavinys. Mūsų diplomatija tikrai yra aukštame lygyje ir gali tą padaryti, turi kanalus, klausimas, kiek jas klauso. Bet tai, kad dabar įvyko panašiai taip, kaip mūsų diplomatai kalbėjo, tai reiškia, tai natūraliai, kad daugiau klausys, nes mato, kas vyksta. Taip kad mums šitoje vietoje reikia imtis ne tik tai tokios politikos po kuo būti, bet ir tapti tam tikrų regionų lyderių, kuris galėtų suburti pakankamai motyvuotą grupę. Čia galime Juozapo Pilsudskio koncepciją prisiminti, reiškia, tarp Maskvos ir Berlyno, tada kurti kažkokią tai tokią sąjungą. Tai va, tas sąjungas reikia kurti labai intensyviai. Ir tai, ko gero, mūsų tarptautiniai politikai garantuos tam tikrą jėgų pusiausvyrą, kuri dabar akivaizdžiai yra nadingusi, reiškia, tai labai iš tikrųjų neramina. Ką mes galėtume dar padaryti ir ką išnaudoti, tai čia gerbiamas Povilas minėjo šitą, kad yra puikus laikas konsoliduoti visuomenę. Tai yra šansas, nes mes jau buvome atsidavę malonumų, reiškia, gerovės valstybės vizijoms, reiškia, ir ten ieškojom, kur kam minkščiau atsigulti, kur ir taip toliau. Tai dabar laikas yra, kada galima iš tikrųjų to kažkokio ateinančio pavojaus akivaizdoje galima tą mūsų visuomenę gerokai konsoliduoti, sustiprinti, išnaudoti šitą šansą. Ar tai pagelbės ir ar to užteks, tikrai ne. Bet mūsų ta senoji politika, kuri yra susijusi su Ukrainos parama, sakykime, tai yra labai stiprus dalykas, nes nu, mums atrodo, čia viskas dabar kažkaip keista, kaip čia Amerika tai dingsta iš tos saugumo architektūros. Bet jeigu tokie ukrainiečiai savo situacijai sugeba sėkmingai tvarkytis, negaudami iš esmės jokios pagalbos, tai mums čia dorovės valstybė dalyka. Taigi turime pasiminti mūsų saugumo sistemas, kokias mes turėjome anksčiau, ir kurti kažkokią naują architektūrą ir tą daryti labai, labai įdėdami širdies ir investuodami iš jo. Kitaip nebus. Aš labai didelis optimistas šitoj situacijai, man atrodo, kad mes stipriai laimėsim, kadangi tas kelias, kuriame mes buvom toj saugumo zonai patekę, komforto zonai, jinai vedė į mūsų labai didelį dezintegraciją Lietuvos ir visokias emigracijas ir kitus dalykus. Tai nereikia galvoti, kad čia buvo vienintelis kelias, bet reikia dabar konstruoti. Dar vienas dalykas, ką reikia labai visą laiką prisiminti, tai yra savo geografinę padėtį. Nu, mes labai įsivaizdavom, kad jeigu mes norim būti vakaruose, tai Lietuva išlipo iš rytinio Baltijos pakraščio ir nuėjo į vakarus. Jinai nenuėjo. Mes ir toliau turim Baltarusiją. Tai va šitie visokie ryšiai su Baltarusija, su Ukraina, su Tatarstanu, su Kazakstanu, su kitom valstybėm reikia atgaivinti šitos ryšius. Čia teisingai pastebėjo mūsų nepriklausomybės atgimimo laikotarpio tyrėjai, kad Lietuvos pagrindinė korta šitoj situacijai buvo Lietuvos ryšiai su Sovietų Sąjunga. Tai yra įvairūs intelektualai, valstybės žmonės ir kiti, reiškiasi. Tai va, mums šitą reikia atstatyti, nes mes buvom tikrai pastatę čia sieną ir pasakę, čia viskas yra laukiniai rytai, reiškiasi, mes nieko bendro nenorim turėti. O reikia žiūrėti, reikia bendrauti, reikia ieškoti bendrų ryšių, nes vis tiek geografinė mūsų padėtis nesikeis. Ir štai aš siūlau tokį tarsi atsigręžti į rytus ir konsoliduoti mūsų regioną, tuo pačiu palaikant su visais įmanomus nenutrūkusius ryšius. Ir Europos Sąjunga tikrai turi viduje jėgų persitvarkyti ir tapti gerokai stipresnė negu jinai buvo. Ir mes beveik galim būti, mes arba Lenkai, galbūt šalia esantis, turintis daugiau potencialo, ta ašis keliasi į rytinę pusę Europos Sąjungos. Nes mes suinteresuoti, kad jinai liktų. Mums tai yra naudinga ir mes turime visokiais būdais jie stiprinti, kiek tai leidžia mūsų jėgos, išmintis ir gebėjimai. Ačiū, Valdai. Bet dabar, gerbiamas Žygimantai, klausimas būtų irgi šiek tiek išeinant iš to, ką dabar klausiau, kaip kalbėjo gerbiamas profesorius. Vis tik tai sąjūdžio laikais, kada kalbėjo, vadydavo modeliuoti kažką tai savo ateitį, visas buvo, kad mes labai geras esam tiltas ir rytų ir vakarų. Iš vienos pusės mes gyvenę Tarybų Sąjungai, mes žinom jų mentalitetą, iš kitos pusės visą savo prigimtim, mes lyg ir vakariečiai. Ir jeigu tu, sakykim, labai paprastai valstybinė strategija, tada mes tiltas tarp rytų vakarų. Bet tada nuo to prasideda ir visas, ir švietimo sistemai. Mes turim gerai mokėti rusiškai, gerai mokėti anglų, prancūzų arba vokiečių kalbas, gerai išmanyti technologijas ir būti geruose santykiuose su kaimynais. Ir visi, tai vat, 8 metus teko atstovauti Lietuvos parlamentą, Europos tarybos parlamentinėje asamblėje. Žinot, užkliuvo visi tai jų tų vakariečių požiūris, čia, kad mes profesorius sako, turėtų jie mokintis iš mūsų, bet visą laiką aš jausdavau tokiu, kad šiek tiek tokį žiūrėjimą iš aukšto. Į mūsų pabaltijiečius, buvusios sudėtų, nu nori, nenori. Net va šiandien per labas rytas pateikė per žinias tokią informaciją, kurią dar prieš 4 metus kalbėjom Strasbūrį. Štai Europos komisija nustato, kad tas pats, sakykime, Jakobs ar ten pokelis kavos, Lietuvoje kokybė ir Vokietijoje skiriasi 100 kartų. Ten vietoj saldiklių eina medus, pas mus eina cukrus. Man aiškina, kad tai todėl, kadangi jų ten perkamoji galia yra maža, ten visų pasavietinių. Bet atsiprašau, kainos pas mus didesnės kitų dalykų negu Vokietijoje. Nu vis tiek neišeina mums kažkur tai šitie dalykai. Vis jie nežiūri mūsų į aukšto. Aš labai norėčiau iš tikrųjų, kad jie įvertintų tai, kad mes gyvenę Sovietų Sąjungoje, mes žinom mentalitetą išvardintų šalių, kad mes galim ir su tais kalbėtis. Nu, bet kol kas aš nematau mūsų diplomatijoje. Ar gal klysiu, gal jūs sutikot kitokių žmonių? Aš gal pabandysiu kažkaip apibendrinti, kas čia buvo pasakyta. Aš netikiu tilto koncepciją, nes matot, kad tiltą visi vaikšto. Mes nesame objektas, mes turime ir galime turėti savo didelę užsienio politiką ir didelę valstybinę strategiją. Mes esam subjektas, o ne kitų objektas. Ir aš labai pritarsiu jūsų mintimis. Na, teko man laimė gyvenime būti dalimi to stebuklo, kuris kažkokiu būdu netikėtai įsivystė tarp amžinatilsio Kačinskio ir prezidento Adamkaus, kuomet mes buvom sujungę savo visas intelektualinės, strateginės jėgas regione. Ir mūsų dydis, sąlyginis dydis, kuris atsirado, kuriant strategijas ir vizijas aplinkui, ne tik rytuose, bet ir vakaruose, prisiminkit bendrą energetikos politiką, kurią Adamkus ir Kačinskis įdėjo į Lisabono sutartį, be jų neturėtume jokių tiltų, jokių mūsų pasiekimų aplinkui. Tas dydis buvo toks didelis, kad vokiečiai ir prancūzai mus vertino faktiškai kaip savo lygius. Mus prieš bet kokį 28, tuo metu mes buvo biškai mažiau valstybių, mus prieš bet kokį bendrą ES susitikimą, mus pasikviesdavo į atskirą susitikimą prancūzų ir vokiečių, suderindavo esminius klausimus ir tik tada mes išeidavome ir šnekėdavome visame futbolo lauke. Tokios pagarbos aš nesu jautęs niekada. Žinant, kad prezidentas Adamkus turėjo didžiulę įtaką amžinatilsiui Kačinskiui, tai buvo, iš esmės, tai nieko čia naujo nebuvo. Tokį pat vaidmenį mes kažkada istorijoje jau žaidėm šitame regione. Ir šiuo metu atsiranda unikalios galimybės tą schemą pakartoti. Kodėl? Todėl, kad Lenkijoje ir beje Ukrainoje atėjo vyriausybės, kurio šneka apie tą intermarium konceptą tarp Baltijos ir Juodosios jūros ir ištiesusios ranka, širdis ir akis į Vilnių žiūri, ar jūs tame vaikinai ir merginos dalyvausite žaidime. Jie tikrai nori nuoširdžiai mūsų dalyvavimo, nes mūsų vaidmuo tame nėra kaip kitų valstybių aplinkų, jis yra žymiai gilesnis, istorinis, kaip vakar pasakė vienas žmogus knygų mūgiai. Kartais, kai nuvažiuoju į Kijevą, tu jauti, kad jie apie tave galvoja kaip apie 10 kart didesnę valstybę, negu kad kartais tu pats turi tą savo politinį svorį, bent jau kaip suvoki. Mūsų įsivaizduojamas vaidmuo regione yra žymiai didesnis, negu mes šiuo metu vaidinam. Ir tą galima vaidmenį atlikti, jeigu iš tikrųjų įsiklausysime tai, kas vyksta regione, jeigu nebijosime tų sukilimų, kurie prasidėjo nuo Maidano, tęsėsi Lenkijoje ir visur kitur Europoje, Jeigu suprasim, kad Londonas, kuris derasi dėl išstojimo, šiaip yra mūsų labai artimas sąjungininkas visais strateginiais klausimais ir aš manau, čia mes neturėtume vienareikšmiškai būti Briuselio pusėje dėrėdamėsi su Londonu, aš manau, mūsų interesas yra tas bendrumas, kuris atsiras vėliau ateityje tarp šitų šalių, lygiai taip, kad taip ir su ponu Trumpu. Jisai yra mūsų sąjungininkas, esminis sąjungininkas. Ir kuo daugiau mes sugebėsime surasti to ryšio su juo, kuo daugiau Amerikos bus Baltijos šalyse, ne tik institucijų, ne tik NATO, ne tik Europos Sąjungos, kuo daugiau to dvišališkumo mes sugebėsime surasti tame naujame pasaulyje, kuris atsiranda ir tą savo interesą, tą subjekto politiką atspindėti jų politikoje, tuo daugiau to balanso mes atlošime regione. Ir pabaigai, aš dar ministro Gylio laikais buvau vienas iš pirmųjų pareigūnų, kuris pradėjo dirbti su Europos Sąjunga. Aš žinau, kaip tai buvo sunku. Aš buvau vienas iš dviejų pareigūnų, kuris baigė šitą procesą stojimo sutarties pasirašymo metu. Aš žinau, kiek mes daug įveikėme ir aš tikrai tikiu ES gebėjimu iš tos krizės išeiti. Nes kitaip net būti, tiesą pasakius, negali. Kaip ministras pasakė, iš tikrųjų ES yra tik mažas atspindys tų dvišalių galių, kurios yra viduj. Dvišalės galių šiuo metu pasikeičia labai rimtai. Ir jos perkursta Europos Sąjungą taip, kad jinai atspindės tą pokytį. Ir ten bus daugiau, galim pasakyti taip apibendrintai, ten bus daugiau tautų Europos, bus, biurokratiškai šnekant, didesnis tarybos vaidmuo, aš manau, nei komisijos, didesnis tų valstybių vaidmuo Briuselėje, į jas bus daugiau įsiklausoma. Ponė Le Pen, kurios visi bijo, jinai beje ir buvo toj pačioj grupiai, kur buvo tautų Europa, ten buvo ir mano amžinatilsį tėvelis. Ir aš manau, kad tokia Europa ateina. Tiesą pasakius, ponas Kačinskis, dabartinis Kačinskis, siūlo mums išgirsti šią koncepciją, siūlo dalyvauti, perkuriant tą Briuselio galią, kur nebūtinai turi baigtis kažkokiu atveju blogai, gali baigtis, aš manau, labai gerai, jeigu mes tame naujam orkestre dirbsim. Aš esu įsitikinęs, kad ponas Trumpas jau šiuo metu kuria naują pasaulinį orkestrą, būtent investuodamas į tas naujasias jėgas, kurios atsiranda. Labai nenorėčiau, kad jisai investuotų per daug į Maskvą, nes tada jisai padarytų tas pačias klaidas kaip jo pirmtakai. Bet jeigu mes sugebėsim būti to investicijų pusėj, mes tikrai išlošim. O ES ir NATO institucijos prie to prisitaikys, nes tiesą pasakęs, jų biudžetas ir susidaro iš tų valstybių biudžeto. Tai čia tikrai nėra dramos, netikiu, kad ES sužlugs, manau, jinai taps dar stipresnė, dar labiau atspindinti nacionalinius strateginius valstybių interesus. Ir užbaigsiu frazę, kurią man pasakė buvęs prancūzų diplomatas, ambasadorius Vašingtone, kada tapęs ES diplomatijos vadovų. Žinai, Žygi, sako, kai persikėlė į Briuselį, vienintelė problema, ko aš nejaučiu Briuselį, vizijos, strategijos, kurią jaučiau Vašingtone, nes Amerika yra pratus taip mąstyti. Mums visiems trūksta vizijos ir strategijos. Pavyzdžiui, ką mes darome rytuose, ką mes darome su šito KGB režimu, kuris iš tikrųjų nužudė milijonų žmonių aplinkų ir toliau elgėsi labai netitinkančiai 21 amžiaus dvasia, iš esmės 19 amžiaus dvasia toliau veikia. Ką mes darom su Ukraina, ką mes darom su Gruzija, ką mes darom su islamo terorizmu, kuris iš tikrųjų siaučia pasaulį. Reiškia, aš manau, mes kaip demokratijos turim save ginti, taip kaip gina Amerika, visko, ką jinai turi ir plėsta savo erdvę, nes jeigu to nedarysim, jau 10 metų pralošėm iš esmės. Ir mūsų liko labai mažai šiame pasaulyje. Aš gerai, Žygimantai, kaip vedantysis tikrai negalėčiau kažkaip komentuoti, bet visgi vienas pati pradžia tavo šio pasisakymo užkliuvo. Vienas dalykas, kad mes turim patirtį istorinė su Lenkija, tai istorija kartojasi ir nuo tos patirties, kada mūsų turbūt dabar 2,5 milijonų Lenkų 38, tai mes tikrai ne ką tai laimėjom. Ir man pastoviai iškliūna toks dalykas, kad štai jeigu mūsų kažkas užpuola iš rytų, mums ateina į pagalbą pirmiausia pagal visus planus Lenkijos kariuomenė. Ir žinant, kad istorija kartojasi, man tokia visą laiką po to, jeigu mes atsiginam, ar jie lieka Vilniaus krašte, kyla klausimas, ar jie išeina namo. Bet tas visada man lyg palieka klaustų. Čia nauja diskusija. Gerai, bet čia nauja diskusija. Gaila, kad ponas Rakutis pavėlavo, nes jo kalba, na ir jūsų taip pat, iliustruoja mano pirmą pasisakymą. Tiesiog idealiai iliustruoja. Aš pasakiau, kad mes kiekvienas iš prigimties turim skirtingą sugebėjimą suvokti šitą pasaulį. Tai yra tiesiog duota. Ir galimas daiktas, pavyzdžiui, kad jūs už mane suvokėt geriau. Ir tada man atrodo, kad jūs kalbat kažkokius vėjus. Lygiai taip pat kitiems aš atrodau, kad kalbu vėjus, jeigu jie supranta mažiau už mane. Nustatyt, kuris iš mūsų iš tikrųjų supranta daugiau. Tokio instrumento nėra. Bet šiaip išklausęs jūs, nu, aš tiesiog stebiuosi, štai sėdim visi Lietuvoje gimę žmonės, aš visiškai kitaip suprantu daugelį aspektų, apie kuriuos jūs kalbate. Ir tame filme, kur jūs tame tarp ir mane užpuolat, nu, mano akim žiūrint, jūs kalbat visiškai neties. Jūs iš viso net, nu, kažkokiais kryskeliais vaikščiu, bet galimas daiktas, kad aš neteisus. Aš sakau, aš nežinau. Aš tiesiog stebiuosi pats, ant kiek mes skirtingai suprantam ir Lenkijos situaciją, Lietuvos Lenkijos santykius, Ukrainos reikalą, nu viską, tiesiog kiekvienam sakiny mano matymas yra visiškai priešingai. Ir dabar aš einu į situaciją tą auksinio milijardo, apie ką mes ir susirinkom diskutuoti, yra geopolitinė situacija, tai pirmiausia mes kalbam apie auksinį milijardą, nuo situacijos ir sprendimų priklausys Lietuvos ateitis, o kokiasgi problemos yra to auksinio milijardo. Suformuotos vatų, kaip aš vadinu, yra svajotojai ir realistai. Svajotojai kūrė visokias fantazijas, o realistai nuo to kenčia. Na taigi žiūrėkit. Svajotojai kažkada pasakė, kad mes gyvensim postindustrinį ekonomiką. Ir perkelė gamybą į Rytų Aziją, pirmiausiai į Kiniją. Ir jie manė, kad viskas bus gerai. Šiandieną mes turim ką? Mes turim bedarbystį. Čia jau ne tik Lietuvoje, viso Europoje, Jungtinėse valstijose. Užsidariusius fabrikų, sustiprėjusi Kinija. Ir kad Kinija sustiprėjo pati savaime, tai buvo tų svajotojų rezultatas, tų, kurie manė, kad postindustrinė visuomenė gali apsieiti be gamybų. Šiandieną Kinija kūrė naują šilko kelią. Tas naujas šilko kelias, tai iš esmės Kinija, pirmą kartą mums žinoma istorijoje, formuoja globalinį projektą. Nes šiaip yra sakoma, kad kiniečiai gyveno visada savo uždaroje erdvėje, niekada nepretendavo į kažkokį pasaulinį projektą, priešingai negu Europą, ar ne, Britanija, Jungtinės valstijos, ta pati Rusija, jie pretendavo į pasaulį, Kinija niekada. Taigi dabar naujas šilko kelias, tai yra išplečia tą nuo Lisabonos iki Vladivostoko, nuo Pekino iki Vladivostoko. Ir jau pirmieji traukiniai atėjo iš Pekino į Angliją nesenai, sujungdami didžiulį regioną. Nu ir dabar žiūrėkit, aš tą matau taip, kad tai yra mirtinas pavojus pirmiausiai Jungtinėms valstijoms. Nu logiškai, nes jeigu Kinija suvienė šitą erdvę su savo galimybėmis, Jungtinių valstijų nebereikia šitam projektui. Pasaulį. Gerai, bet eikim toliau. Iš šito visko seka užsienio prekybos balansas. Ir, sakykime, Jungtinių valstijų ir Kinijos užsienio prekybos balansas yra minus keli šimtai milijardai jau keletą metų. Iš čia yra Trumpo visos tos kalbos apie muitų mokesčius ir gamybos grąžinimą. Nes Jungtinės valstijos gali padengti šitą metų metais esantį nuostolį tik dėl to, kad spausdina pinigų. Vat yra didžiulė problema, su kuria susiduria Jungtinės valstijos ir nuo to, kaip jinai spręs, priklausys ir mūsų ateitis. Migrantai, migrantai. Štai yra vakarų civilizacijos to auksinio milijardo grandiozinė problema. Europos Sąjungoje yra itin ryški, Jungtinėms valstijoms jinai yra tokia kaip bloka, nes jie patys yra migrantai, bet nuo visada tie baltieji, anglosaksai ir vokiečiai laikė save šeimininkais Jungtinių valstijų, ar ne? Šiandieną jie jaučia, kaip sprūsta jam iš rankų tas jų kūrinys. Europos Sąjungoje nuo akivaizdžios problemų. Ir vėl svajotojai nemato čia jokių bėdų, sako, viskas bus gerai. Vadinasi, jūs sakot, kad viskas bus gerai. Nu, aš save priskiriu prie realistų. Ir mano manimu, jeigu Europos Sąjunga net nebeturi jokio galimybių išspręsti šitą problemą. Dalis vakarų Europos valstybių jau yra pasibaigusios. Viskas. Nebėra jau variantų, bet čia atskira diskusija būtų, aš jums pateikčiau skaičius, argumentus ir taip toliau, tiesiog nėra laiko šitą. Bet žiūrėkit, už tų migrantų, mesgi skaitom spaudą pasaulyje, dažnai yra minimas Soros, kad jis finansuoja tų pabėgėlių perkelimą į Europą. Aš netikrinau pats, aišku, bet aš skaitau nuolat Europos spaudą. Aš suprantu, kokį tikslą galėtų turėti tam tikros globalės jėgos ir ne Rusija. Griauti šitą Europos Sąjungą. Mes aš paskui prieisiu prie šitą dar vėliau. Bet yra grandiozinė problema. Nuo jo sprendimo priklausys Lietuvos ateitis ir apskritai ar bus Lietuva. Ir mūsų... Taip, aš toj baigiu. Terorizmas. At labai įdomi problema, su kuria susiduria, ar kuria visi dabar mini, ar ne? Nu, bet aš negaliu savo neiškelt klausimų. O tai kas terorizmą finansavo? Kas kontroliuoja finansų srautus per bankus? Kas apskritai kontroliuoja bankininkystę pasaulį? Kremlius. Va. Tai yra elementaru, tik užsuk ranelį per bankinę sistemą. Ir mesgi žinom, iš kur eina ginklai. Kieno interesai yra. Galų galia tas pats Trumpas yra ne vieną kartą sakęs, o kasgi sudarė sąlygas atsirasti Daesh, Islamo valstybei. Tai čia aš tik jo žodžius galiu pakartoti. Bet jūs apie tai nešnekat kažkodėl, arba šnekat tokį keistoj. Na ir ant viso šito, kad visą tai galėtų egzistuoti, va, tas vakarų pasaulis, vakarų civilizacija, tai yra skolos ir spausinami pinigai. Jeigu jie šito nedarytų pastaruosius 40 metų, jau senai pasaulis būtų kažkoks kitoks. Visa tai, kas šiandien egzistuoja, yra tik dėl to, kad yra spausinami pinigai ir gyvenama yra ne pagal galimybės. Ir čia yra viena iš pačių svarbiausių problemų šiandien vakarų ir apskritai auksinio milijardo gyvenime. Ir nuo to, kaip jie spręs šitą klausimą, priklausys ir mūsų ateitis. O kokie variantai, aš trečių kartų pasakysiu. Kokios prognozijos apskritai gali? Mūsų laikas kaip ir baigėsi, jau tik yra dabar. Įrašas bus bent jau geras. Įrašas geras. Nu gerai, tada duodu kiek po minutę laiko užteksta. Aš manau, kad iš tikrųjų vyksta konkurencija tarp dviejų ideologijų, ką aš pačioj pradžioj, kaip čia, individualistai ir tie žmonės, kurie supranta, kas yra tauta, kas yra šeima. Ir tai aš manau, šerdinis dalykas, sunkiai suvokiamas, bet žmonės pradeda iš tikrųjų jausti. Pavyzdžiui, jeigu tautai gresia pavojai, tauta pradeda gintis ir sustiprėja jos savivoką. Jeigu šeimos institutui gresia pavojus, irgi prasideda gynyba. Iš pradžių, reiškia, mes pasidavėm tokiai liberaliai, individualistiniai ideologijai, dabar aš matau tam tikrą, kaip čia, vienimąsi. Jis labai sudėtingas, kadangi nėra bendro vardiklio tokia aiškiai. Tai aš tikiuosi, kad ta kova nevirs kolapsu. Aš visgi manau, kad jeigu struktūra egzistuoja, ją galima paremontuoti, ją galima pataisyti. Bet jos sugriovimas, nesvarbu, kad jinai neturi materialios išraiškos, ji vis tiek yra struktūra. Jeigu jinai griūva, ji griūva ant mūsų. Tai tą reikia turėti galvoj ir reikia galvoti apie reformas, pertvarkymus. Deja, kol kas aš sutinku su jumis, kad Briuselyje strategijų, vizijų nėra. Jų aš nematau. Šiandien Junkeris pasakė, kad bus 2 greičių Europą. Kaip vizija. Valdai, jūs trumpai. Vis tiek tai nestrateginis pareiškimas. Aš tai reaguodamas į Rolando pasakymą, noriu pasakyti, kad reikia atmerkti iš tikrųjų akis ir žiūrėti, kas vyksta Kinijoje ir kitose rytuose. Kas vyksta, reiškiasi, kitose regionuose, todėl kad pokyčiai yra esminiai ir istorikai žino, kad yra procesai, kurie vyksta kas 30 metų, kas 100 yra ir kas 1000 metų, reiškia, tai yra tokių didelių pasikeitimų laikotarpis ir kadangi dabartinės technologijos leidžia tiem pokyčiam darytis greičiau, tai natūraliai, kad daug kas gali vykti vieną kartą per 1000 metų, gali vykti ir per 100 metų. Ypatingai tokios Kinijos, reiškiasi, kuri didžiulį inerciją gali po 100 metų krizės, reiškiasi, išlikti ir čia padaryti nepaprastus dalykus. Bet matant šitos visus pokyčius, reikia suprasti, kad tam tikri baziniai kultūriniai dalykai, jie negali radikaliai keistis. Ir jeigu mes bandysime pritapti, pavyzdžiui, prie Kinijos, taip tiesiai išvies aš negalvoju apie ekonomiką, čia galima atlikti daugiau. Bet jeigu prisitaikėt prie tos kultūros, reiškia, tos imperinės kultūros, savotiškai žavios ir patrauklios, reiškia, probleminės, jinai neišeis, reiškia. Tas mūsų vis tiek mes turime vidurį, reiškia, mes tik tai arba kur sarytus, vis tiek liekam kažkokie tokie panašus. Ir čia daugiau pasitikėčiau tokiais tradiciniais instrumentais mūsų istoriniais draugais, sąjungom, kažkokiais ilgalaikiais tokiais ryšiais ir taip pat sugebėjimu veikti rytus, lygiai taip pat kaip ir vakarus, negu kad radikaliai sakyti, kad mes čia turime kažką labai staigiai pristaikyti prie to, kas dar neaišku. Nes mano supratimu, Rusijos ir Kinijos konfliktas yra neišvengiamas. Tai yra, Rusija šitam procese jinai nelabai turi ateitį, na ir ką karininkam, aiškiai, sakydavo tokį linksmą posakį, sakau, viena aišku, kad visą šitą pasikeitimą laimės tikrai Kinija, Rusija tikrai pralaimės, o visą kitą priklauso nuo jūsų, ponai karininkai. Tai va toks pasakymas apie šitą dalyką. Labai trumpai, mes, man atrodo, pradėjom labai panašiai, bet išvadas padarėm kitokias. Aš manau, kad vis dėlto stiprybė yra vakaruose, mes esame 50% pasaulio prekybos, Rusija yra tik 2% pasaulio BVP ir aš tikrai tikiu, kad vakarai, nes būtent vakaruose įvyksta revoliucijos, kur ateina tie realistai jėga, kaip jūs sakote, ir vakarai tą jėgą padarys dar realesnė. Grubiai šnekant, ateina tokie reiganai visur. Ir Reiganas irgi buvo tam tikra revoliucija Amerikoje, bet žiūrėkite, kaip jisai pakeitė į gerąją pasaulį. Na, tikėtis, kad Rusijoje vyks revoliucija, tai aš būčiau pirmas, kuris už tai pastatyčiau. Daug dievė tai vyks, bet aš manau, tai tiesiog neįvyks ir tas pasaulis tiesiog bus paskęs savo paties svorių ir savo nestrateginiais ėjimais, nes šiuo metu viską, ką daro Rusija, nėra strategija. Aš manau, jinai save greuna ilgalaikiai perspektyvai, trumpalaikiai išlošia, nes Briuselis iš tikrųjų dar neturi pakankamos atsparumo strategijos ir kol kas pasiduoda tiems greitiems, taktiškai sunkiai suvokiamams vakarams žingsniams, kurios daro Putinas. Bet aš manau, kad atsiras ta stiprybė, vien tai, kad į pono Trumpą išgirsta europiečiai ir mes galų gali išgirdome gynybos finansavimo, jau yra daug. Dar va taip paklausys metus du ir tos problemos išnyks savaime. Aš manau, bet laikė šiek tiek pasisengsiu. Taip. Kadangi šiandien Jungtinės valstijos yra dominuojantis žaidėjas ir ten jie turi naują prezidentą, ar ne, tai viskas dabar priklausys nuo jo veiksmų. Aš manau keturis variantus. Pirmas tai apkalta Trumpui ir jo nuėmimas nuo pareigų, ko ir siekia labai stiprios jėgos Jungtinėse valstijose. Ir tada visos problemos, kurias Trumpas iškėlė, liks, jos nebus sprendžiamas ir paskui vėliau vis tiek turės spręsti kažkas kitas, tik vėliau, o jis bus pašalintas. Kitas variantas. Kadangi Trumpas pradėjo judinti visus pamatus Jungtinių valstijų ir visus iš karto, žiūrėkite, FRS auditą ruošėsi daryti, rugsėjo 11 tyrimą ruošėsi atnaujinti, Kenedžio nužudimą ruošėsi iš naujo tirti, šitos iš savo puslapio, kai tik tais prisiekė, iš karto dingo LGBT, šitas jo puslapio, ta dalis, ar ne, dingo žalioji energetika, dingo apie klimato kaitą. Kitaip sakant, jis eina prieš visus tokius bazinius šiandieną to Jungtinių valstijų egregoro elementus. Ir jeigu jis eis taip ir toliau, ta visuomenė Jungtinių valstijų neatlaikys tiesiog. Ir jis taps Amerikos Gorbačiovas. Kaip ir Gorbačiovas, jis pajudino pamatus, nesuprasdamas, kad paskui nebesuvaldysi situacijos. Lygiai tas pats yra Europoje. Vat jeigu ateis Marina Le Pen į valdžią, tik Europos Sąjungoje ne, NATO ne, eurui ne, migrantam ne, visiškai sutinku su jumis. Tai bus sistemos griūtis ir kiekviena sistema visada griūdama suteikia daug problemų paprastam žmogui. Sistema visada yra geriau negu chaosas. Bet nuo mūsų nieks nepriklauso. Šiandieną vėlgi Prancūzijoje yra daug žmonių, kuriems tie svajokliai ir tie visi fantazuotojai jau nebeįmanoma kentėti. Ir jie ieško žmonių, kurie kažkaip realiau žiūrėtų į pasaulį. Taigi štai tada Jungtinės valstijos taps nebe žaidėjų iš viso, jeigu jie įstokių kelių ir taps Gorbačiovų. Bet jeigu jis išlieka žaidėjų. Žiūrėk, pats Trumpas įvardina, Jungtinių valstijų priešas numeris pirmas yra Kinija. Tai yra jo žodžiai, ar ne? Ir Iranas dabar, nu čia yra daugiau susijęs su Izraelio reikalais, kadangi didžiulį įtaką daro dabar šitą Ivanką Trump ir jos vyras, ten kita istorija. Bet Kinija, ar ne? Dabar žiūrėkit, jau atvirai yra pasakyta. Rusijai bus siūloma draugauti su Jungtinėmis valstybėmis prieš Kiniją. Tada mainais Rusijai atiduos ir Ukrainą, ir Lenkiją, apie mus tai net iš vis net neprisimins, jeigu tik kam nors bus toks poreikis. Nu, aš iš jų girdžiu šitai. Čia variantas ar prognozija? Čia kaip prognozija, taip, nes nežinia, ką atsakys Rusija. Rusijoje pačioje yra labai daug elito atstovų, kurie norėtų šitaip ir elgtis. Būt kasdieną jie tą jau... Čia daugiau Rusijos, čia Kremliaus prognozija. Nu tai, ne. Jeigu Trumpo pasiūlymą draugauti prieš Kiniją Rusija priims, tai tada visa kita bus aukojama. Rusijoje yra daug elito atstovų, kurie norėtų atstovų. Dabar žiūrėkite, o jeigu Kinija... Tai yra, jeigu Rusija nesutiks aukoti Kinijos ir Irano, tada kas bus daroma, tai, ką jūs sakote, tą koridorių nuo jūros iki jūros, tai va tam ir kūrė Jungtinės valstijos, tą koridorių nuo jūros iki jūros, kad būtų galima atskirti tą Europą, suskaldyti. Ką ir pasakė Džordžas Fridmanas atvirai, kad mūsų tikslas yra neleisti susitarti Europai tarpusavį. Tai yra Džordžas Fridmanas. Tada mes čia turėsim pas save dar daugiau konfliktų, dar daugiau tankų, bet tai bus ne mūsų interesai žaidžiami. O vat štai šito geopolitinių Jungtinių valstybių projektų siekiant išsaugot galimybę ir toliau spausdinti dolerį ir kad jį pasaulis imtų. Va, mato, kaip žmogus supranta. Ne, gerai, nesupranta, kad... Bet kokiu atveju tikrai užtenkint savo laiką, kadangi šias vienai per kitaip dirbamas valandas. Matot, kaip jūsų smegenys dirba. Jūs iš karto galvojat, kad čia yra Mozambiko kažkokie žmonės. O gal jūs neteisite? A jų į galvą neteina, kad galbūt jūs kažko nesupratė. Gerai, Rolandai, bet kokiu atveju. Rolandai, ir tau, ir Žygimantui, ir Povilui, ir Valdui, tikrai labai dėkui, kad atėjot, dėkui, kad sudalyvavote. Bus puikiai medžiaga, išsakėt savo mintis, vienas kitam nemaišėt, netrukdėt. Ir aš manau, kad tikrai ir skaitytojai ir žiūrovai. Susirinkim smulkesniai temai, kad ir šitą pačioj sudėti, bet smulkesniai temai.